supylėm ją 30 Royal Purple cipaliuką. Čia patį pačiausią, sportiškiausią žodžiu, ten pas juos keli 3 metrų du variantai, tipo paprastas pagal specifikaciją, paskui sportinis, nu tipo streetinis ir sportinis. Tai čia sportinis yra žodžiu ir 20-50 paėmėm klampos čia. Realiai šitą tepalą aš užsisakęs prieš kokius 3 metus, man atrodo, gal ar 2 ar 3 metus. Žodžiu, aš jį tiek laiko turiu, sandėliuoju. Nes jau, ta prasme, svajojau įpilt. Vienas žodžiu, aš daug ko prisipirkęs buvau iš anksto jau tam 30-ui. Tai vat, tai supylim pagaliau, kadangi jau ten tas jau apkatkės visus baigėsi jau senai. Tai jau čia skaitusi dabar rimtą tepalą supylim. Šiaip, nu, turėtų būti rimtas. Esmė tame, kad šiaip dabar įdomu, kuo skirsis, nes tas buvo 10-60 supiltas, kur, taip sakant, į jėmkius eina ir ten šiaip į rimtesnės mašinas būna dažnai. Irgi pilnai sintetinis, bet ten firma Eurolis ten prastesnės, jis gan pigus yra. Šitas čia jau pats pačiausias, nu, pagal kokybę ten turėtų būti ir čia yra kitokia klampa. Sakant, šitas yra tirštesnis, kai šaltas, nu bent jau turėtų būti, o pakilus aukštai temperatūrai skystesnis negu tas pirmai, nes 60 tai reiškia, jis yra tirštesnis negu 50 ir taip pat 50 yra tirštesnis negu 40, o čia kuo mažesnis skaičius, tuo skystesnis būna, kai šaltas. Tai taip sakant, tuo yra kaip ir geriau. Iš esmės, man orientacinis man skaičius svarbiausias yra antras šitas, kaip pašilus varikliui. Tai buvo 60, dabar 50, tai logiškai mes turėtų piškį nukristi tepalo slėgis, kaip pašyla iki galo. Bet bus matyt įdomu iš tikrųjų, kuo dabar skirsis. Nes vėlgi, jeigu labai kokybiškas, ta, nu, to prasme, kuo kokybiškesnis, kaip pavyzdžiui, sintetinis, ten vien jau tai, jau pilnai sintetinis, jisai, to prasme, kylant temperatūrą, jisai ne tiek stipriai skystėja, kiek kad ten pusiau sintetinis arba kažkoks prastesnis tepalas. Tai šitas, nu, jeigu jisai, žodžiu, yra žymiai kokybiškesnis negu tas, kur pirmai, ir čia yra, nors ir rašo, kad turėtų būti skystesnis pašilus, bet gali būti, kad jisai nebus, nu, nesuskystės tiek, kiek tas. Nu, žodien žodžiu, vat įdomu, kas čia bus. Jeigu suskystės, reiškia, kad ten viskas buvo gerai ir su anuo tepalu, tik tai reiškia, kad šitas yra kaip ir parašytas skystesnis, aš čia tiesiog kaip ir kau, nežinau, taip sugalvojau. Šiaip tai belikiek sumokėjau šitą tepalą, sinčiausi čia iš belekur ir greičiausiai nebuvo verta. Iš esmės tai, kai šitą nusipirkau, tai praėjus keliai mėnesiams sužinojau, kad yra motulio sporto linija, ten taip sakant, sportinių tepalų, tai iš esmės greičiausiai pilsim tuos tepalus jau paskui motuliu, kai jau šitus suvažinėsim, nu čia taip sakant kitam sezonui. Tu tik pažiūrėk, nu aš čia pirkau dar kažko tai, bet čia va tas tepalas viršui. 110 eurų aš sumokėjau už 5 litrus. Nu gerai, aišku, tas sportinis ir motuliu brangus, bet jisai tikrai pigesnis ir visai tu jau nupirautėję slukai. Nu bet nieko, gal geriau trauks? Nope. Taip pat ar tepalų filtrą ten irgi pasiėmęs, buvau tokį jau kaip ir ale sportinį, nu, arba kitaip sakant, ilgo mileage'o. Ir ten, žodžiu, tipo, labai jau ten baisiai gerai filtruoja. Tai irgi turiu du, vieną tą idėjau. Nu, esmė, kad dabar tai ten jau su tepimu, tai jau ten preciziškumo viršūnį. Nu, pažiūrim, kaip šaltas koks slėgis bus. Slėgis panašus bent jau kaip čia rodo, kaip ir su 10 šiam. Jūs matyt, kaip pašilus iki galo, koks bus tada. Tai vat, pilnai pašilus, tai slėgis žemesnis negu su anuo tepalu. Ir aišku, mes nematydavom, kiek su anuo būdavo, kokia ten temperatūra. Nu aišku, vis tiek čia esmė, kad dabar jau viskas jau karščiausia. Nu, aišku, jeigu kazuosi vietoj atsistojęs, kils dar daugiau. Bet vat, maždaug taip. Ir slėgis žemesnis negu su anuo tepalu. Bent jau pagal šitą rodmenį mažiau negu vienas baras. Tai taip, nu ką, žinau, nelinksmai skamba man. Panašu, kad reiks 10 šiam gal pilt. Nes, nu kažkaip, nežinau, man nelabai patinka, kai mažiau nei vienas baras. Išvažinėjom praktiškai visą baką, nu jau ten, žodžiu, nevažiau, kol sustos, bet jo.
užpylim etanolio dabar jau praktiškai pilnai, nu bent jau apie 80% tikrai turėtų būti ir kaip matom jau, ta prasme, atjungiau automatinį reguliavimą, matau, kad variklio kompas reguliuotų, tai čia žiūriu 0 voltų, reiškia yra liesa, tai pabandom pariebinti, kol atsiras voltažo. Taigi reiškia per kokius 5 punktus pariebinom ir dar prieš tai buvom pariebinę kaip pusė bako buvo etanoliu, taip sakant, normaliai pasiriebinau. Tai žiūrėsim dabar kaip ant apkrovos. Statėm degimą ant etanolio ir belekai pasiankstino. Tu prasme, nedetonuoja labai žymiai vėliau pradeda, tu prasme, tai belekiek laisvės atsirado. Matom, kad biškį tepaliukas pašilo. Tai čia karteryje. Tai reiškia, vienu žodžiu, aš šiaip tai dabar pagalvojau, kad nelabai gerai padariau. Ta prasme, temperatūros daviklį, nes jisai karteryje, tai jisai grįžta iš variklio, nu tai aišku, kad jisai ten karštesnis karteryje yra, bet esmė, kad kai jį paima, jau paėmėjęs tepalų siurblio ir tada eina per filtrą ir tada eina per tepalų aušintuvą. Ar pirmiau per aušintuvą, per kur, paskui per filtrą, bet esmė tame, kad svarbiausia yra iš aušintuvo, kokios temperatūros tepalas išeina. O čia rodo koks karteris, tai taip sakant, čia rodo koks grįžtantis yra tepalo temperatūra kokia, o man būtų aktualiau tokia kokia iš aušintuvo išeina, tai žinočiau, kad konkrečiai ką variklis gauna. Nu bet, aišku, čia irgi galima spręsti, kad jau šilta yra, tai taip sakant, nu, ant aukštų apsukų čia kai drau šitai, temperatūra variklio viskas tvarkoja, tai va tas ir yra įdomumas, kad tepalo temperatūra ir variklio temperatūra, nu, antifrizo, tai visiškai skirtingi dalykai yra. Nors ir aišku, jie šiek tiek kubiškai perkelia tą savo temperatūrą, bet ta prasme pasiskirsto, bet vis tiek, tarkim, drožiant, jeigu temperatūra variklio nekyla, tai nereiškia, kad tepalo nėra per didelį. Tai žodžiu, jo, toks vat įdomumas. Ir dabar, sakyčiau, biškį važiuoja geriau, nu, šiaip jau savaime aišku, kad geriau turi važiuoti, tai dabar, jo, esmėkame, kad vis tiek čia dar nėra galutinis variantas toli gražu, reikia ant stendo varyti, duot, kaip sakiau, žmogų, kaip padarytų, bet esmė, kad greičiausiai paliksim ant etanolio, nes, nu, man atrodo, kad žymiai geriau važiuoja ant etanolio, tai čia galim tokį padaryti lengvą pulą. Pažiūrėsit, įvertinsit, kas čia gero, nors, nu žodžiu, šiaip pagal spidometrą. Gerai, šiandien. Bandom, žodžiu, padaryti, kad ten laisvų normaliai dirbtų šaltas, nes kažkaip, nu, čia, žodžiu, po šitų paskutinių visų reguliavimų, šiaip viskas kaip ir neblogai būtų, bet at šaltas labai nepatenkintas. Ir dabar, supranti, antrą kartą norėjau užkurt, nes čia, žodžiu, tas kompas, manau, jo pastrigo, reikėjo perkrauti, žodžiu, tai esmė, kad... O dabar vėl yra. Kas čia per kosmosas? Čia esmė tame, kad buvo degimas. Bandžiau kurt, tik brakštelio starteris biškį ir iškart dingo srovė. Kraujimas dingo, kompui viskas dingo. Nu, prišjungiau degimą, buvo dingę, jungiau degimą ir tada atsirado srovė. Dabar jau dingo. Nėra. Kas per? Gerai, pažiūrima, kas prie akumų darosi, nes kol kas tik tiek sugalvoju. Nu, prie akumų. Keliamos priverštos, kaip kad ir... Ir kaip kad ir turėtų būti. Šitas saugiklis gal grybą pjauna. Čia viskas tundu. Nėra srovės. Kas per vienas? A, bet laikrodis veikia.
Jo, veikia. Ne, neveikia. Laikrodis gauna labai mažą voltažą. Kas šiai per vienas? Geras, nelabai. Nu ką, pradedam paieškas. Taigi nei iš jo, nei iš to paėmė vėl atsirado. Kažkas takštelėjo čia. Ir atsirado vėl krūvimas kompui. Ir degimas. Aišku, dabar krūtvėlis nesikurs. Kas čia gali įtakot, kad atjungtų visas rovė? Gerai, dėl to šalto starto, tai čia kaip ir turbūt yra plius minus aišku, nes variklio kompas, žodžiu, stipriai užriebina, kai yra nu, tokia temperatūra kažkokia, tai čia plus 10 gal. Esmė, kad originalus variklio kompas biškai per daug užriebina ant šalto. Dabar vos tik tai pašilo iš karto, jau ten numetys tą savo riebumą stiprų kompas ir dabar kaip ir normaliai viskas. Zondas dar nekoreguoja, bet jo. Tai vien žodžiu, nežinau, ką čia galima bus padaryti tuo klausimu. Aišku, variklio kompo originalų reiktų ten perprogramuoti tuo klausimu, bet aš neįsivaizduoju, kurioje ten vietoje yra tas būtent nustatymas. Tai gali būti sudėtinga viški, nu, bet aišku, mes žiemą nevažinėsim, bet vis tiek, kad tokių šaltesnių orų kažkada gal reiks užkurti. Tai, žodžiu, toks gali būti nemalonumas. Bet iš tikrųjų, tai dabar man didžiausias klausimas, kas čia per velnę su tuo srovė dingusi. Kažkas čia takštelėjo kaip kokia rėlė ir tada vėl atsirado visa srovė. Ir dar svarbiausia, kad buvo atsiradus, bandžiau kurti vėl dingo, kaip iššaudų saugiklį kokį. Kad aš čia neturiu jokių saugiklių tokių, kad jie suveiktų ten ar nesuveiktų. Na ir kągi pastebėjau po šito fokuso, kur buvo su tuo kūrimusi, tai kad pradėjo veikti ekonomaizeris. Jis anksčiau veikdavo gal tik tai nuo 3,5 tūkstančio, to prasme pradėdavo kažką rodyti, o tai būdavo nukritęs visiškai. Tai lempa, nesupratau bairių. Čia spidometrė gali būti kažkas, tai kažkai gali būti spidometrė, kad atjungtų srovę visai mašiną. Nieko nesuprantu, aš lempa. Gal tikrai lempa pliuso kažkur nedasukęs, nu bet turi būti dasukti. Kad nekontaktuoja, nu tai čia taip paaiškintų kaip ir. Nes nu, laikrodis, jeigu vos gavo kažkokios srovės, tai lemba, nesuprantu. Reiks praeiti visus pliusus, aišku. Bet dėl šitų ekonomizerio, tai tikrai nesupratau bairių. Nes aš jau nežinau, kiek čia 2 kilometrų prasukęs, jis niekad neveikdavo. Nu, tai jeigu mes čia neišsivystys į kažkokį, tai kosminį reikalą labai didelį pas mus čia. Aišku, čia nieko nėra tokio kosminio, čia tas spidometrai tai būna, kad jie grybauja. Na tai ką, pastovėjau čia skurį laiką, buvau atjungęs sakumą, kad čia taip netyčia nebūtų kokių fokus pokus supranti ten. Ir jo, dabar žiūrim, kas čia bus. Ar jisai vėl spiriuosis su tuo kūrimuose, ar nesispiriuos. Kaip aš turiu įtarimą, kad tas saugiklis būtent, kirtiklis saugiklis prie akumų, jisai grybą pjauna. Kinietiškas reikalas, tai žodžiu, visko gali būti. Žiūrim kaip dabar. Ir mes neturim srovės. Smagumėlis degimas jau dingo. Jo. Tai dabar reikia pasitestuoti, ar iš saugiklio išeina srovė, kol dar neatsirado srovė. Tai pabandykime greičiau kažką tokio ir prasitestuoti. Ir kol buvau nuėjęs pasimčiu tą gaidišką testerį, tai jau degimas atsirado. Na, žiūrim kas dabar. Aišku, nu žodžiu, galėtų dingti srovė. Tada mes galėtumėm spėti patikrinti ir šis čia taip įdomiai dingsta, atsiranda, nu, žodžiu, taip, dingo. Labai toks įdomus paukštelėjimas buvo. Ir mes greitai laidą pametėm šito gaidiško testerio. Bandom prasitestuoti, bet aš padėsiu kamerą. Taigi panašu, kad tikrai saugiklis bus blogas, nes čia prie lietus šauna, supranti, viską tvarkingai iki galo, čia prie saugiklio. Aišku, irgi šauna iki galo. O jeigu už saugiklio. O dabar jau šauna, bet dabar spėjo degimas yra jau. Einam dar kartą pakurti. Ir taip, degimas yra, pabandom pakurti. Ir vėl dingo, gerai. Dabar žiūrim, kas čia yra. Už saugiklio mes neturim praktiškai srovės. Gerai, pabandom palaukti ir pažiūrėti, kas čia atsitiks. Tai žiūrėkit, kas čia per bairiai, mano kumo yra normaliai, supranti,
O ant klemus nėra. Tai klema nekontaktuoja rimtai. Aišku, aš čia netepiau, te palaisiu keistus klemus. Bet jinai yra prisukta, ne šiaip belė, nesimakaluojagi. Tai čia, taip sakyčiau, netikėtai biški. Tai ką, tada geriausias variantas, kas gali tik tai būti, reikia atsuk paklibinti vigul vigul kremą, gal biškį te paliku kokio užtep, kad kontaktyčna vienąją būtų geras. Ir viskas. Fuh. Perveržėm klemukės, nu tiksliau buvau atsileidęs, pavaliau ten biškį te paliku, užlašinau, kad nenorėtų korozija ten, supranti, veistis. Taip labai silpnai buvau prisukęs, nes perveržti irgi nelabai gerai. Tai dabar šiek tiek labiau prisukau, bet žodžiu jo. Žiūrim, kas dabar. Degimas yra. Ko puikiausiai. Tik tai, kad čia yra dabar anetanolio ir šalto apie 10 šilumos. Tai jisai labai riebina kūrą ir žodžiu jam nesiseka normaliai užsivest. Bet žodžiu, dar dėl to čia paimu, dėl tų visų kūrų. Tai darysim ant 98 viską, nes žodžiu kalbėjau su tuo. Vėlgi, kur programuos, kur žodžiu viską ant stendų man viską mapins šitą žodžiu reikalą. Tai sakė, nesugalvos pilk 28, nes su tuo adonaliu yra daug vargo. Tai aišku, čia vienas dalykas jau taip sakyti nereikia, kad jau mažai kur gausi. Bet dar koks dalykas, kad keičiasi jo, ta prasme, procentaliai tas kiekis. Ir sezono metu vieno kito ir šiaip vienoje kolankiai toks kitoje toks, tai žodžiu ten iš esmės po kiekvieno užpylimo tu turėtum iš naujo mapinti, kad normaliai būtų, aišku, gali suriam, nu vienas žodžiu, smėdame, kad neapsimokas su galvos, tai jo, pilsim 98, žodžiu, kiek įsuksim, tiek įsuksim, viską tvarkingai padarysim ir bus viskas gerai, dabar tik tai reikia užsivest kažkaip tai, išvažinėt kurą, nes čia blemą pilną baką užpylęs ir dar turiu 10 litrų gali, tada 98 užpilsim, vėl mapą įkelsim tą, kur 98 buvau daręs. Ir jo, žiūrėsim, ar spėsim dar šį sezoną mes sumapinti ant stendų jį, ar kitą gal tik tais, nes jau žodžiu, nieko čia neliko. Tai jo, bandom užkurti kaip nors mes jį čia. Jo. Na, palaikom biškį apsikėlės tengvai. Tada temperatūrinis daviklis pamato, kad biškį jau pašilo antifrizas ir viskas susinormalizuoja. Nu, dabar jau ir išsikurs turbūt normaliai. Jep. Žodžiu, etanolis lauk iš čia. Tada, kai išvažinėsim, aišku, 60 litrų benzo blem. Irgi riebina fainai, taip supranti, pusę per išmetimą išeina, bet niek. Pašylo lemdo zondas pradeda veikti, viskas normaliai nesinervuoja. Gerai, judėsim link Kauno, po biškį reikti ieškot, kur pastatyti šitą daiktą žiemai žiemot sausai ir šiltai. Jeigu kas netyčia turit kažkokį pasiūlymą, nebrangiai, kad galėtų kas nors priimti peržiemot sausai ir šiltai, geriausia, kad šiltai dar. Aišku, šiltai čia jau būtų labai gerai, bet žodžiu, smėj, kad jo, tai ieškosim kaip taip dėl to žiemojimo ir dar ieškosim triperio, su kuriuo žiemą galėtumėm atidrožt, nes, aišku, su 30 nevažiuosim, starletas išardytas irgi nevažiuosiu ir jo, tai reikia triperio. Reikia, toks gyvenimas.